Laida Statybų TV kiekvieną sekmadienį 9:30. Statybų TV BTV eteryje jau 2 metai. Statybų TV tai vienintelė laida Lietuvoje pristatanti statybų, nekilnojamo turto ir interjero dizaino naujienas. Statybų TV auditorija – statybų verslo srities atstovai, kurie yra žingeidus naujausios informacijos iš statybų sektorių, arba asmenys, kurie planuoja savo būsto statybos darbus. Laidos Statybų TV metu rodomi reportažai suteikia galimybę bendrovėms pristatyti savo veiklą ir pateikti norimą informaciją konsultacijų pavidalu. Žiūrovui, kuris planuoja įsigyti prekes ar užsisakyti paslaugas, svarbu žinoti pagrindinės prekes ar paslaugos savybes. Statybų TV laidos tikslas – informuoti žiūrovą apie teisingus statybų proceso sprendimus. Susitikime kitą sekmadienį 9:30 per BTV. Iki pasimatymo.